Врот, компот, там тебя негайло, ка? Врот, компот. Tik į laisvę jau galvalonkės. Vrot, kompot. Davai. Tingiu šiandien pasakoti. Kita kartą. Vėl? Jumai. Vrot, kompot. Vrot, kompot. Kompot, vrot. Vrot, kompot. Vrot, kompot. Vrat, kompot, tu čia Deniro nevaidink, mentas krūtas, dar patiksi, išdulkinsiu. Tu ką darai, vrat, kompot, ką? Ką tu darai? Kompot, vrat! Per 10 metrų jisai da, vrat, kompot! Bijau paleisti šakių. Dingęs, vrat, kompot. Vrat, kompot, man atrodo, šiandien kažkas atsitiks. Kas gerai, vrat, kompot, įsivedė zilę? Vrat, kompot, dar ar mane paleisi man? Vrat, kompot, tu ką? Su olimpiniu komitetu susipykai. Vrot, kompot. Į kokį bardaką grįžtų? Vrot, kompot. Veikėjas, vrot, kompot. Tai, Kuperi, per daug parinės. Vrot, kompot jau toks yra. Vrot, kompot. Vrot, kompot. Nelėti mne kompotą, vrot. Vrot, kompot, truba dėla, rimtas reikalas. Kas čia dabar? Kam taip į subinę lys? Kam? Vrot, kompot! Tai jūs ko tylite? Vrotas, kompotas! Ačiū. Piktas koks? Nu, vrot, kompot. O ačiū kur? Vrot, kompot! Vrot, kompot! Iš vieno kaimo esat, ko jūs lupatės? Vrotik, kompotik, ką tu darai? Agurka tavi burna. Vrotas, kompotas. Vrot, kompot, iš kur jūs tą viską užuodžiat? Ką tu čia man dabar pasakoji? Vrot, kompot. Vrot, kompot. Zylė. Vrotas, kompotas. Vrot, bankrot. Vrot, kompot! Mums dar belieka čia visiems išaudyti, taip? Padėk į vietą, vrot, kompot. Gerini, baig ten smaukytis. Ale, aparat! Vrot, kompot! Eik tu, Lorenzi, tai ne pasats. Nu ir hebra. Nu, banaliai skamba. Nu, bet vrot, kompot. Tas urodas mirs. Tai ko ant savų puldinėjot? Ko nesikalbot, vrot, kompot? Nu, vėl prasidėjo olimpinės žaidynės. Vrot, kompot. Vrot, kompot. Vaizdelis. Pasikalbėti. Vrot, kompot. Tu žiūrėk, koks tu krūtas pasidaręs, a? Be 5 minučių vrotas kompotas. Kočialį nubitską, žinok, normaliai. Vrot, kompot. Ką tu čia garuoji? Vrot, kompot, darom susitikimą su Makaru, sakau. Nenoriu. Vrot, kompot, kiek mes turim tų paslapčių? Vrot, kompot, nu pabūkime truputį atsargus, pabūkime. Nu, ką daryt, vrot, kompot, sėdėt virtuvėje ir jaudintis? Vrot, kompot. Visi mes čia klaidų pridarėm. Ką čia jau bekalbėti? Vrot, kompot. Klausyk, vrot, kompot, davai neklausinėk man ten. Va, turim vrot, kompot! Tai gal dar grįš? Aš tik žinai, galvoju, tu dabar taip apie tuos prokurorus kalbėjai, ne? Vrot, kompot, nu. Ko tu šiandien kažkoks tai išsiderinęs, ką? Su baltarusiais mes nedirbam, ten kas trečias. Nu ir lai. Vrot, kompot. Taku. Bože, koks jautrus pasidaręs. Vrotas, kompotas. Vrot, kompot. Tuščia. Vika. Pavėši mane iki sodybos. Tai aišku, Loreta, aišku. Varim. Vrotas, kompotas. Vrot, kompot. Koks kilnus tikslas? Nori, kad aš prisimrangu vautis? O ką? Maišų turiu duosiu. Nori... Antra serija, numirėlis kelias. Aš tose pačiose rogėse sėdim. Vrot, kompot. Tu man jau antrą kartą tai sakai. Nu, vrot, kompot!
Vrat kompot! Lorenzi! Lorenzi, tu atidaryk tą bagažinę! Išleisk, ką girdži! Nu tai pasibučiokit, vrat kompot! Nu... Nekreip dėmesį, jis girtas jau. A gal važiuojam, pašaudysim vrat kompot? Kokią granatą numesime, rakam pastatysime, į šokoladinį cechą malkų prigrūsime, padėksime, dešrelės iškepsime, ką? Baik rėkt, kokius dešrelės. Makaras, kaip tas Laurensas sako, į burną kompotas. Tik rusiškai. Vrat kompot, nesankcionuotiems veiksmams. Gera hebra, po gerų stogų. Vrat, po perkūnais, ką tu čia padarėjai? Tai kava? Vrat kompot, kakui skirtum. Nuka! Čau, bananai. Mes dar su Valančioku į vakarinį spektaklį eisim. Čau, mandarinas. Blin! Vrat kompot, jį drįš tvojų kaliošas, kai aš kalbu su moterim. Nedrįs klausytis. Niekada! Ponel? Ponel, ponel, kai su moterim tada nesiklausau. Dėl, tiksliai, nu. Vrat kompot, kas šiandien? Vrat kompot, nu atleisk, taip gausi. Nieko, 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 kursanta. Vrat kompot. Vrat kompot. Kažkoks suknistas ruožas. Vrat kompot. Vrat kompot, negerai daro. Gerai, vrat kompot kamina. Vratas kompotas. Dukrą turi auginti. Pasitraukt nuo tako. Vrat kompot, nugi taikytis atvažiavo. Kaip sekėsi? Puikiai, vrat kompot. Vrat kompot. Prakeikti pinigai. Davai važiuot. Vrat kompot. Kur dar liūnė? Nė vieną nematyti. Tai vrat kompot. Ir tau nuskils. Tik tai taip. Vrat kompot. Kas sakau, kuomet? Aš jūs ne barmenai. Vrat kompot. Zakonnikas. Mane zapadlo. Paduok man, aš įpilsiu. Aš įpilsiu. Vrat kompot. Ką Rusija su žmonėmis daro? Dar kartą mane pavadinšas turkė, aš jį štyrinsiu be bazaro. Noriu, kad tu žinotum. Vrat kompot. Vrat kompot, prisireikės iki ausų. Nieko nereikia. Vrat kompot, ištenka, viskas. Vrat kompot, rado problemų. Einam į virtuvę. Dainuoji man senas dainas, kurių jau niekas nesupras ir kam. Nebent tik tu šitoj šaly, ir šalta vėl, kai tu tyli, ir vėl praskrėku.